neša vandenis tolyn. Laikas prarastas dienas skaičiuoja. Už vienatvę sumokėjau aš. Aš išėjau tavęs netekti. Kai subirėjo laimė iššūkės, kai skambų žodžiai nieko nebereiškė, aš ištirpau bedvasiai minioje. Aš išėjau tavęs netekti. Kai vėl išplauks ledai, viską tau atleisiu. Tau dar kartą nelengvai tave į širdį įsileisiu. Gal dar mylės dangus, gal žvaigždė tu man spindėsi. Pažink. Ir išgirski, ką širdis dainuoja. Niekas nemylės tavęs kaip aš. Girdi tavęs, tavęs man reikia. Neša upė vandenį toli. Laikas prarastas dienas skaičiuoja. Vienatvę sumokėjau aš. Aš išėjau tavęs netekti. Kai vėl išplauks ledai,
Žiauri tikrovė. Įprastai penktadieniais nuo 11 valandos pulsetrėje Žiauri tikrovė, neišimtis ir šiandien. Taigi su manim kartu laidą veda šią prie. Tiesiog pristatau Aivaras Velyka, istorijos tyrėjas ekspertas. Labas, Erikai. Tai taip, istorijos bylojimų, praeities mūsų. Ir mes sustojam praeitą kartą ties tūkstantaisiais, ties Lietuvos pavadinimu, ties Lietuvos atsiradimu. Visiškai kita versija nei mokyklui mus mokė, kad nu, taip, nes viskas kinta ir priklausomai nuo faktų, kadangi yra, sakykime, labai faktas, kad tik 1009 atsirado metais, vadinasi 1009 metais, apie 1000 metus tokia valstybė ir buvo sukurta, kaip reiškinys, vadinasi, iki tol kažkas turėjo būti kitkas. Ir tada aš būtent Britų bibliotekai susidėjau kartografiją, škodamas, kas buvo iki to 1000 metų tada. Ir radau tik tai vieną dalyką, radau, kad čia buvo Sarmatija, ir toj vietoj, kur gyvena šiandien vadinamieji lietuviai, kurie iš esmės lieta, suliet, lietauka, karinis dalinys, darbui tam tikram atlikti, toj vietoj gyveno taikios pakankamai turbūt gentis, nes su romėnais, su jų ideologija dar nebuvo susidūrusios, tai buvo suduviai, galindai, įgilionis, ježygės. Tai įgilionis greičiausiai yra jotvingiai, arba ježygės yra jotvingiai. Venedai gyveno taip pat. Ir galindai, ir žodžiu, tai buvo sarmatiškos gentis, ne žodį baltiškas, tam kontekste, kuris buvo vartojamas anomet, niekas nevartojo anomet, jis buvo Mare Baltejum, kartas nuo karto pavadinimą, o Mare Baltejum ne nuo lietuviško žodžio baltas, kaip nebūtų keista, o nuo latiniško Baltejum, diržas. Ir įvardindavo jūrą kaip diržas, juose gotų ir skitų tautas. Tai mes buvom gotų ir skitų tautas, kur latinai įvardino jūrą kaip diržas. Tai bet taip ir yra, iš tikrųjų, na, taip. Geografiškai ar neišsidėšius. Taip, jinai kaip diržas, jinai, jo, gražiai ir juose. Ir šiuo atveju mes vartodami Baltiją, tai mes įsivaizduojam, kad nuo lietuviško žodžio, bet tai Adomas Bremenėtis, aprašydamas būtent apie 1060-osius, sakykime, tam 11-10 amžiui tai buvo vartojama lotyniška savoka, ir nes ir manas 1800 metų vidury iš to lotyniško ir išvedė šitą baltus terminą, mes niekuomet savęs taip nevadinom, istoriniai dokumentai visi byloja, kad tai yra sarmatai, ir vat man įdomiausiai, dabar aš tiesiog neturiu tau galimybės parodyti žemėlapį, bet labai lengva nueiti kokį muziejų, kad ir nacionalinį vadinamą, ir pasižiūrėti Vilniuje pirmas paveikslas su žemėlapiais, ir ten parašyta Klaudijaus Ptolemėjaus pagal koordinačių, ten 14 ar 15 amžiai sukurta žemėlapis ir parašyta sarmatai Europėje, ir ten suduviai, galindai, įgilionis ir dar N tautų sarmatai. O mūsų mokslininkai rašo baltai. Tai kaip tu gali rašyti? Tu gali parašyti mokslinę teoriją, spėja, kad tai pagal mokslininkų išvedžiojimus tai yra baltai, bet istorinė savoka yra sarmatai. Tai, nes baltai atsirado tik prieš 150 metų, o sarmatai buvo vartojami iki tol, kol vokiečiai neįvedė, net Simonas Daukantas visiškai neseniai dar, prieš 150 metų, nežinodamas vokiško baltai, vartoja sarmatai. Aš nustebau dabar 1905 metų dokumentus vartydamas, tai Basanavičius vartojo žodžią arijai. Irgi toksai vat buvo. Tai tas baltai visiškai istoriškumo. Jisai istorinis, taip, bet 100 metų, 150 nedaugiau. Naujadaras. Ar naujadaras. Visiškai, kuris anuomet nebuvo vartojamas. Iš viso, jeigu buvo vartojamas, tai latiniškam kontekste, kad tai jūra kaip diržas. O tai ką čia dabar išeina? Žmonės kaip diržas. Nu, kaip diržai. Arba balti kaip mirtis, kas čia dabar išeina? Ne. Tai aš ir noriu pasakyti, kad to laikotarpiu, kol mes nesusidūrėm su krikščionybe, su romėniška ideologija, mes gyvenom taikiai ir laimingai ir gerai. Ir netgi archeolog su vieno maisto mitybo žinovu bendravau. Ir visi archeologai sako, vidutinė amžiaus trukmė 35 metai, 40 metų. Jis labai įdomų atradimą padarė, kadangi jisai dar ir pat anatomiją, sakykim, kažkiek tai domis ir dalyvauja, tai yra pakartotinose skrodimuose žmonių, tai pamatė, kad dabartinį maistą valgantį žmonės net neyra didžiaja dalim, ypač tie, kurio valgo tą greito maisto. Tai pas vaikų metų
amžiaus išnyksta kaulai, netgi tiesiog žemė sugeria, nelieka jokių įrodymų, kad buvo tiesiog, tik tai kontūrai. Tai jisai padarė prielaidą, kad tas 35-40 metų, jeigu tu esi sveikas, gerai maitiniesi, tai ir senas tavo kaulai yra kaip 35-40 metų žmogaus. Tvarkingas visas organizmas. Ir todėl tie palaidojimai datuoti pagal 300 greičiai, nueini netgi aš vat, žemaitijai vaikštau ir randi žmonės po 90 metų, po 100 metų, iš 1700 pasižiūri po 120 netgi yra duomenų, kad gyveno. Tai ne, o vidurkį, kai paskaičiuoja, tai čia jau, o pagal kaulus, tai vėl yra tam tikri, tik tai interpretaciniai dalykai. Taigi, aš tik norėjau pasakyti, kad tuo anuomet tai buvo taiki šalis, kurioje nebuvo karo. Jeigu būdavo karai, tai va čia yra dar apie 880-osius, 60-osius, tai yra dar šimtmečių vėliau turėtumėm nueiti. Apolė yra paminima kaip su vitingais. Bet aš paaiškinsiu daugiau vėliau. Dabar trumpai, vitingai buvo karių elitas, luomas, kaip litingiai pas tų gotų karių, ir tai buvo karą su Šventąja Romos imperija. Ir visi privalėjo tiekti karius. Ir be abejo, kai karas trunka 200 metų, 300 metų, po tų 300 metų daug kur ištuštėja ir žemės, ir žmonių kiekis. Bet fronto linija, ne mūsų žemėse, fronto linija ten, kur dabar kur Danija maždaug praėjo. Danija, dabartinė vakarų Vokietija, Čekija, Vengrija, Bulgarija, va šitoj vietoj mūsų fronto linija buvo apie 1800 metus, taip maždaug. Ir ten žmonės turėjo tiekti karius privalomai. Tai va tie susidūrimai greičiausiai ir būdavo su tuo antruoju karių luomu, su žemdirbiais, kurie turėjo tiekti tą karių kiekį, ir be abejo kildavo konfliktų. Tai čia tokie lokalūs nepastovus, o tik tai vienas kitas. Tai čia šiuo atveju Polio tam kontekste ir iškilo. Tūkstantaisiais metais, kadangi mes ir sustojom apie tą laikotarpį, kad didžioji dalis Norvegijos, Svetijos, Suevijos arba Švedijos, Danijos vitingų rykiai, karo vadai, priėmė krikščionybę. Tie, kurie atsisakė priimti romėniškąją krikščionybę, buvo žudomi, tremiami, naikinami fiziškai. Tais pačiais metais, tai yra tūkstantaisiais, pagal Islandų sagą, 1129 metų Islandian Book, prieš Islandijos gyventojus panaudojus terorą, ir jie yra priverčiami priimti krikščionybę. Atsisakiusi vesti okupacinę krikščionišką ideologiją, buvo pagrasyta nužudyti visų Islandų didikų vaikus, kurie jau tuo metu buvo išvežti iš Islandijos ir laikyti kaip įkaitais Norvegijai. Sarmatija tuo metu pilnai Sarmatija, aš tada jau pereinam į sarmatišką laikotarpį, nebe lietuvišką, buvo pilnai atskirta nuo išorinio pasaulio. Iš šiaurės romėnai, iš pietų bizantiečiai su savo sąjungininkais, jie apsupa ir pradeda lietai taip užtikrintai veršti ekonominę kilpą ir karinę. Vitingų žygiai iš Šventą Romos imperiją tiek rytų, tiek vakarų silpnėjai išsisėmė. Šiaurėje įsikūrėse vitingai ir pietuose varingijų rykės nebesulaukia jokių pastiprinimų iš centrinės Sarmatijos žemė. Likę vitingai nesėkmingai užpuldinėja priėmusių krikštą Danijos ir Rusijos vitingų žemės. Pagrindiniais vikingų arba vitingų karo stovyklaviečių centrais tapo Rugija ir Estų žemėse esančios salos bei kuršių prūsų pakrantės, įskaitant Gotlando salą. Ir prie Šlezvigo romėnai sunaikino Šlezvikas, tai netoli Danijos dabartinė vakarų šiaurinė, sakykime, Vokietija. Tai buvo viena iš pagrindinių turgaviečių, per kurią vyko prekyba su tuo metu vakarų Europa irgi. Ir romėnai, Šventosios Romos imperijos romėnai, užima tą turgavietę, ir kai ją užima, nutrūksta mūsų prekybiniai ryšiai su arabiškojų pasauliu. Tai irgi va, tie tūkstantieji metai yra blokados ekonominės pradžia, o kryžiaus žygiai jau buvo tik tai pasekmė prasidėjusios blokados, bet labai sistemingai, labai nuoseklios, o ne visiškai atsitiktinė. Ir mes turime kitą reiškinį, tai yra 900
1988-1989 metais su Bizantijos Konstantinopolio imperatorium Bazilijum II, Rusijos rikis arba karalius, ar ne, Vladimiras pasiuntė 6000 Rusijos varingių į pagalbą imperatoriui, nes sukilo kiti gotai, kuriuos jis buvo pasamdęs. Tai jisai stojo iki krikščionybės pusės, nes vyrai tik tai duo kariauti. Ir jeigu tik tai mato galimybę taikos, saugumai nepimtina. Tai vienas iš tokių ir buvo irgi tas Vladimiras. Viena iš sutarties sąlygų buvo, nes tam Bazilijui, Konstantinopolio Bizantijos imperatoriui, iškilo grėsmė netekti sosto, jo sąlygo Vladimiro buvo vedybos su imperatoriaus seserim Ana Porfirogeneta, arba pamaldžiai, Ana pamaldžioji. Už šią giminystę mainais imperatorius paprašė priimti krikščionybę ir įvesti ją kaip valstybinę religiją. Taip Rusijos variagių rikis Vladimiras atsisako protėvių tikybos ir krikštijasi. Bizantiška judaizmo mitraizmo atmaina krikščionybė laimi varingių variagų judėjimo širdį Kijevą. Įvedant teisingą tikėjimą, kaip ir kitose kraštuose, vyksta masinės vietinių gyventojų skerdynės, aukojimas naujam dievui, taip Sarmatijos, jau Sarmatijos centrinėse žemėse prasideda kruvinoji simfonija. Kyje stovėjusi Peruno, Perkūno šventykla, stovyla, stabas, buvo nuverčias į Dnieprą, anuomet dar buvo vadinama Boristeno upė, ir apsisukusi, jinai nukrito ir apsisukusi sugrįžo pakrantėn. Ir senieji žiniai, čia kaip ženklas visiems buvo, kad ta skulptūra, kad viskas sugrįš vėl. Ir va tie senieji žiniai, persikeldami į Romanovę, vėl link Chrono, tai yra į Nemuno upę, pažada vėl sugrįžti, apie tai kalba labai daug senųjų pranašyščių ir panašiai, ir kad ta į vietą būtų nepamirštai, kurią pažadėjo sugrįžti šitie žiniai, senieji yra pastatomas Vidubičių vienolynas. Ir čia, pagal jų padavimus Rusijai palikutus, jie čia ir sugrįž. Mes matome to panašių laikotarpio atsiranda ir įsivyrauja Kirilo ir Metodijos sukurta glagolica, kuri buvo skirta aptarti ne tik šventus dalykus Biblijai. Ir ta slavai, kaip reiškinys, ir yra taip pat Kirilo ir Metodijos išvestinė veiklos. Čia trupučiuką gal vėliau, bet čia vėl aš užbėgsiu į priekį, pasakydamas tiesiog pirmą kartą, kaip baltai prieš 150 metų, kaip etnonimas atsiranda, taip ir slavai pirmą kartą atsiranda apie 800 metų vidurį, 860-osius, 890-osius, labai keistam kontekste. Pavyzdžiui, lietuviškas, kaip tu manai, slava, yra lietuvių kalboje atitikmuo žodis ar nėra? Vat, ar galima atrasti atitikmenį lietuvių kalboje, ar negalim? Kaip tu manai, slavai? Dabar galvoju, bet vat, taip sunkiai. Kol kas slava, na ką, garbė šlovė, ar ne rusiškai, jeigu būtų? Aš tiesiog vat užrašau, Erikai, tau, kad tu pamatytumėjai, kaip rašo slava ir šlovė. Etimologiškai tai yra tas panašu, pats žodis. Terminis skirtimas, slava ir šlovė. Tai tas žodis slava ir atsirado nuo tų, kurie priimdavo krikščionybę iš Kirilo ir Metodijos. Tų sarmatų ar beskitų, kurie priimdavo šlovę, slavą krikščioniškai ir tapdavo slavais. Ir taip mes turime 9-10 amžiaus reiškinį slavai. Tai irgi toks pat dirbtinis pavadinimas, kaip baltai. Tik tiek, jeigu baltai nuo Mare Baltėjum, o ne nuo žodžio baltas, tai čia šiuo atveju bent jau etimologiškai siejasi su mūsų praeitim, su šlove, slava, slavinti, šlovinti. Ir įdomiausia tai, kad kaimynės laisvos dar sarmatų gentis, tai šiuo atveju saksų žemėse, sakonis vadinosi, ir Anglijai, anglų saksų, anglai saksai ne Anglijai, ne iš Anglijos, ta prasme, jie ten išsikėlė į Angliją, bet netoli Danijos, Rūgijos, Riugena. Jie tą žodį pradėjo varduoti labai neigiamą reikšmę ir taip atsirado angliškas slave, vergas. Todėl, kad įvedant krikščionybę tiek Bulgarijon, tiek vadinamoji į bet kurią Balkanų valstybę, mes matom milžiniškas skerdynės, milžiniškas. Iki 30% vietinių gyventojų būdavo sunaikinama, išskerdžiama. Ir taip
kaimynėse tautose tai tapo slave, vergo sinonimu. Ir čia yra, yra atsakymas. Slavas yra krikščionių vergas. Tai yra Bizantiškos imperijos vergas, o baltas yra Romėniškos imperijos vergas. Nes kaip pabalo sarmatai ir numirė, taip ir gavom. Tai dabar netgi jeigu teisingai tu perskaitysi žodį, pavyzdžiui, mes žinome, pirmosios dvi valstybės yra Serbija ir Bulgarija. Priėmusios valstybė, kaip krikščionybė, kaip tos slavų valstybės. Dabar aš paprašysiu tavęs pagal slavų kalbos taisyklės perskaityti abu šios pavadinimus. Serbija, ar ne? Parašiau ir Bulgarija, taip? O dabar, Erikai, tu gali B rusų kalboje skaitasi kaip V slavų kalboje. Ar gali perskaityti? Tai bus Serbija ir Bulgarija. Ne? Tai taip, kas yra Serbija? Serbija yra tarnai, o Bulgarija yra vulgarus. Tai vulgarus, vulgarių tarnų. Romėnai atvirai išsityčioja iš priemusių šlovę, įvardindami jos kaip vulgarus tarnai. Tai ir turim Bulgariją, Serbiją. Tai yra dvi valstybės, kurios yra tiesiog pasityčiajimui žmonių sukurtas. Ir tai yra pasekmė būtent milžiniško ideologinio karo, kurį romėnai buvo pralaimėję. Bet kaip Šventoji Romos imperija laimėjo prieš mus. Ir mes pamažu pereinam į tą laikotarpį, kuriame mes matome mūsų pergalės didžiąją dalim, bet čia šiuo atveju mes matom jau pralaimėjimus, nes jie labai gerai Šventosios Romos imperijos suvokia esminius galbūt skirtumus. Pavyzdžiui, jų kariai, rinktiniai kariai, neturėdavo šeimos. Buvo griežtai, tai šiuo atveju kryžiuočiai arba pagrindiniai tie kariniai daliniai, kurie kovodavo, turėdavo priimtos vadinamosios skaistybės, įžadus ir dar, tai būdavo patologinis žiaurumas, nes jeigu tu neturi šeimos, jeigu tu augi vienuolio aplinkoje išplėštas iš tėvų aplinkos, o vienuolio darbą žudyti, tai tu gali įsivaizduoti, kokia killeris, žudikas turėtų išaugti. Ir šiuo atveju katalikų bažnyčia labai sąmoningai ir sistemingai tai darė, atplėšdama vaikus, sukurdama aplinką, kurioje vyrai neturėdavo sąlyčio su moterimis, nes kai vyrai neturi su moterimis, pas jų prasideda patologijos nukrypimai, įskaitant seksualiniai, jau tas seksualinis nukrypimas dažniausiai išvirsta į žiaurumą. Vėliau ir anksčiau, tik tai reikia jam aplinkybių, kurios jis galės pasireikšti. Net Graikijoje, jeigu paimsim kareiviai pagrindiniai, visiems nepaslaptis, tai buvo vėl tam tikros orientacijos. Todėl apie gėjišką kultūrą kaip laimingą negalim kalbėti. Tai yra žiauri iš istorijos. Tai yra labai nesunkiai įrodyti. Tai, o mūsų kariai kariaudavo su šeimom dažniausiai. Nebuvo, pas mus nebūdavo tų įžadų tokių, sakykime, kad neturėsi šeimos ar panašiai, priešingai. Ir be abejo, bet koks žmogus su šeima jau nebėra žudikas, nes jisai augina ir suvokia, kas yra auginimas. Ir todėl netgi tas karybos kaip gydimas, ne žudimas, o kaip gydimas, tam, kad būtų aplinka kitokia. Buvo visiškai kitas pasaulis. Taigi, dabar mes vėl eisim pamažu atgal. 983 metus aš dar paimsiu. Tai yra pagal anuometinius papročius ir susitarimas sarmatų kariai. Tai yra sarmatė, tai yra taikus. Mūsų pasaulis nesusidūrė su krikščionybe. Su krikščionybe mes turim ir Lietuvą atsiranda, ir Rusija atsiranda, kaip karinės valstybės. Taigi, sarmatų gentis turėjo tiekti karius ir maistą kovojantams su romėnais rikiams, vitingams. Rusijos rikio veiklos, nepalaikantis Igilionis, dar kaip žinomi jotvingiai, stojo kovon su Vladimiro varegais. Tai Igilionis tai dabartinė Baltarusija, taip pavadinkim, iki pat Černobulio. Po šių kovų Igilionių sąjungininkai Radavičiai ir Vietičiai, čia Vietičiai. Radavičiai pas mus pavardių pilna Lietuvoje. Visi ieško, kur Radavičiai išnyko. O Radavičių pilna Lietuvoje su pavarde. Tai ir atsakymas, kas tie Radavičiai bus, jeigu išsiaiškins, kodėl lietuviai turi Radavičius pavardę. Ir beje, Rugijai sala tokia pat yra Radavičių. Prisijungia po šių sąjungininkai Radavičiai ir Vietičiai. Prisijungia prie Vladimiro karių, nes tai buvo tie patys gotai sugrįžę į jau su krikščionėje Arijaus įtakoje, su krikščionėje gotai.
apie 3, 4, 5, 6 amžių, jie sugrįžo atgal į savo gimtąsias žemės ir mūsų žiniai pastatė jos Sarmatijos pasienio. Vyčiai, vat visi vitingos, gyveno pasienyje kaip karinis luomas, saugojantis mūsų valstybės širdį. Ir vat šitie vyrai, matydami, kad jos ta visuomenė neintegruoja pilnai iki galo, persisėmė tą ideologiją krikščionišką, kuri karinė buvo iš Bizantijos atėjai, ir tie radavičiai vietičiai prisijungė prie Vladimiro karių. Tai buvo vienas iš pirmųjų ženklų, jog Sarmatijos, žmogiškieji, ekonominiai resursai kovoje su atgimusia Romos imperija pasiekė kritinę ribą. Tai yra 983 metai. Ir po to ir sekė Vladimiro krikštas, kai jisai pamatė, kad viskas baigta, resursų nebėra. Tai jisai prisijungė iš esmės su visa Rasija, su likusiais vitingais prie Romos imperijos ir mes jau sąmoningai stojom žudbutiniam kovon Lietuvos asmenyje, to baltojo raitelio, mirties raitelio, Odino, vėliava, vėlė, stojom sąmoningai iš esmės ginti paskutinį šventą dalyką, tai yra moterį, Sarmatija, mano supratimu, ir yra etimologiškai sar ir matė, sar yra sargyba, sarmata, tai yra gyvenimo taisyklės, tai yra taryba senosiom kalbom ir matė motina, tai yra taryba, kuri nustavinėja gyvenimo taisyklės, kuri susidėjo iš motinų. Tai yra kariai nekovojo tam, kad vyrai vėl galėtų kurti problemas ir žudyti, bet tam, kad moteris motina, moteris karalienė, stotų į savo vietą ir būtų taika pasaulyje. Nes tik tai moteris gali tai užtikrinti. Vyrai tikrai užtikrina karą. Tai vat buvo labai sąmoningai daroma ir vat tas tūkstantmetis, kur aš praeitoj laidoje sakiau, ateis nykštukų ir milžinų, tų meilės žinių pavadinkim, gal netgi ne mylės žingsnis, bet meilės žino. Tai vat tų meilės žinių laikas, tas tūkstantmetis buvo palikta žmonija toj tamsumoj, tam prakeikime, kuris vadinasi krikščionybė, blūdyti, sapnuoti ir būti nykštukais. Laikas, mano supratimu, keltis tap milžinais, bet tai gali padėti tik motinos. Nes jeigu mes nepastatysime civilizacijos centrų mūsų moterį motiną, kuri augina vaiką, o pastatysim bažnyčią, kuri valgo vaikus, arba pastatysime ideologiją, komunizmą, kuri valgo žmonės, arba pastatysim ideologiją kapitalizmą, kuri valgo žmonės taip pat kaip ir kaip komunizmas ir be krikščionybė, mes visą laiką turėsim pralaimėjusią šeimą. Šiuo atveju šeima turi laimėti. Centre turi atsirasti moteris motina, kuri priminėja ir atmetinėja visus įstatymus. Ir vyras tai yra tas, kuris kaip mėnesėlis atspindi jo šviesą ir tik tai įtakoja tą vandenį kiekį, sakykime, žemėj ar smegenyse panašiai. Klaivarai, darom trumpą pertraukėlę. Tick tack, tick tack, tick tack. Aš mylėjau tave, tau nežinant. Tau nežinant tave, aš myliu. Kaip žvaigždynai
Tamsti kaip žvaigždynas, kaip žydėjas lauko gėlių. Žiauri tikrovė. Štai ir reklaminė pertraukėlė baigėsi, toliau eteryje žiauri tikrovė. Taip, taip pamažu mes ištyrinėjom Rusijos atsiradimą, dar nepilnai iki galo. Lietuvos pilnai beveik atsiradimą, dabar pamažu pereidinėsim prie Lenkijos, nes čia toks bermudų trikampis, kuriame arba mazgas, kurį visą laiką galima palaikyti, kurių dėka centriniai vakarų, o gal net ir galimai visam pasauliu konfliktą, kurį supynė Bizantija, Vatikanas. Ir jeigu mes neatpinsim šito Gordijaus mazgo, visą laiką čia bus konfliktai. Todėl pamažu mes einam į tos slepiningus, iš tikrųjų, kurie neslepiningi, tiesiog faktai yra slepiami. Taip, pavyzdžiui, 971 metais Konstantinopolyje Rusijos variagų arba varingijų. Tai vat aš vadinu pietų vikingus, vitingus variagais, varingijais, vitezeis, o šiaurės normanais ir vitingais. Taigi, Rusijos variagų Rikis Vetoslavas ir Bizantijos imperatorius Jonas Cimiskes pasirašo bendradarbiavimo sutartį. Tai vyksta dėl vadinamosios Lenkijos iš Vatikano Romos sukūrimo, o tiksliau kelių Vislą Oderių Dunojimų uždarimo ir visos regioninės prekybos sutrikdymo. Tai yra Vatikanas dirbtinai sukurdamas Lenkiją sutrikdė visą to meto regiono prekybą. O dabar apie trumpai ir apie ją. 966 metais dabartinė vadinamoji Lenkijoje, tai ten kur Krokuva, maždaug nedidelės žemės plotas tuo metu dar buvo, įvyko oficialus palaucių arba polovcų per brūkšnelį Lenkų krikštas. Polovcams, hazarams tradicinio judaizmo formą pakeitus netradicinę krikščionybę, gimsta modernioji Lenkija. Dalis polovcų hazarų ir toliau laikėsi judaizmo. Atvykėlių polovcų karo vadas Meško pirmasis iš žmonos pasiėmė kaimynios Bohemijos, Moravijos arba Bajorijos kunigaikštytę Dobravą, popiežius pats pasirūpino politiškai teisingomis vedybomis. Taip ši valstybė pagal krikščionišką subordinaciją tapo ekonomiškai priklausoma nuo vokiškos germaniškos Šventosios Romos imperijos dalies ir visiškai nuo pontifiko Romoje popiežiaus, dovanojusio jiems niekuomet nepriklausiusios Sarmatijos žemės pakraščius. Iš Skitijos kilusios Piastų dinastijos karalių kunigaikštis Meška tampa imperijos karo vadu. Lietuviškai, sarmatiškai Piesta yra grūstuvė ir tuo pačiu keliantis baimę veiksmas. Pavyzdžiui, plaukai Piestu stojasi.
Nors ši pavardė gali būti ir lotyniškos, graikiškos pastor, tai yra ganytojas, kilmės. Bet kurio atveju tavo atpiastų giminė dalyvavo karinėse vitingų valstybės Rusijos ekonominiam gyvenime, tai ir kaip chazarai. Jų ekonominės įtakos praradimas Rusijai, Razinijai, Sarmatijai popiežius pakeitė į karinės galės suteikimą atgimusiai Šventosios Romos imperijai, dovanodamas Sarmatijos žemes. Azijinė Sarmatija tai dabartinis Kaukazas, Vladivostokas ir visa kita, tai iš ten tie piastai ir atsibastė į Sarmatiją. Italijos metraščiuose, kai rašė rašytose apie tūkstantuosius metus, Lenkija buvo vadinama antroju slavų kraštu, bei slavų kraštu iš kalnų. Taip siekta atskirt naujai iškeptą polovcų žemę, šia ir Polandija. Poland, pavadinimą nuo Bohemijos, Moravijos, Čekijos ir Rusijos. Tačiau, kaip bežiūrėsi, jie nedaugo skiriasi nuo slavų likusių už Karpatų kalnų, Kristaus šlovėje, bažnyčia nutautino. Gotus, kitus, trakus, keltus, makedonus, o dabar atėjo eilė ir sarmatams. Puikus nutautinimo pavyzdys, išlikęs iki pat 21 amžiaus, tai žodis nacijo, nacija, kilęs iš lotyniško nacijo, būt sąraše. Ir vienas vergų sąrašas, nacijo, buvo sudaromas Romoje, o kitas Konstantinopolį. Štai ir visas skirtumas tarptų dviejų nacijų. Apie Lenkijos įkūrimą Urbančikas toks rašė. Seniausias tekstas, kuriame pasirodė pavadinimas Lenkai, Polaci, Polaniai, buvo Švento Vaitiekaus Adalberto gyvenimo aprašymas, beje, nuo prūsų žuvusio, parašytas 10 amžiai pabaigoje Romai. Jo autorius buvo 997 metais gyvenęs apie Vaitieko. Ir mes randame, kad iki pat 11 amžiaus galutinai, nuo to laikotarpio, sakykime, 9, buvo šitoje teritorijoje aplink Krokuvą nedideliai įtvirtinta bažnytinė valstybė su pavadinimu Polanija arba Polachi arba Lachi. Tai yra Polovsų žemė, Polandija. Ir tai įvyksta po to, kai 965 metais Rusijos variagai, dar ne krikščionis, už Polą konkuruojančius su jais dėl kelių į Aziją, į Kiniją, prekybininką, judaizmą išpažįstančius kitų valstybę Chazariją, Chazarus, dar žinomus kaip Polovsus, Palausius. Ir po variagų smūgių, po vitingų smūgių, kadangi jie kovojo su krikščionybe, kaip ir Lietuva, jų valstybė įsikūrus Azijiniai Sarmatijai sunyko. Chazarai, Polovsai keliasi į prekybinių partnerių Šventosios Romos imperijos žemes. Romėnai jos apgyvendina neseniai 955 imperijai įjungtos Panonijos Sarmatijos pasienė, tai Vengrijos ir Sarmatijos pasienyje. Jotvingių Jezygės, kita gentis ne Įgilionis, bet Jezygių žemė. Sarmatijos žemių pakrašty apgyventinti Chazarai, Polovsai, judaizmą kažkada išpažinęs kitai tikrojo imperijos valdovo Pontifex Maximus popiežiaus pavadinami Polandija, Polovcu, Polovcu žeme. Tai lietuviškai mes ją vadinam Lenkija. Dar prieš 600 metų šios vietos buvo Sarmatijos šventųjų karių, gotų stovyklavičių ruošimo vieta. Ir netrukus visa tai taps žiauriausio romėniškojo keršto vieta. Tai jeigu jūs klausysit tas radijos nuo šitos laidos, tai jūs galėsit pasižiūrėti, koks tas romėniškas kerštas mus persekė ir pasiekė netgi ir mūsų laikus. 962 metais Otonas Didysis, pirmasis karalius, pavadintas Šventosios Romos imperatorium. Ir būtent su juo mes pradedam turim Romos imperijai vyraujančią gotų germanų kalbą. Tai pamažu mes artėjame prie įkūrimo pradžios, prie pačios įkūrimo pradžios romėnų. Ir be abejo mes negalim apsieiti be tokio asmens kaip Karolis, Karolingijus. Pati Karolingijų dinastija yra kilusi iš Sarmatijos gotų ir giminė buvo vadinama Merve arba Merove arba Mervede, Marvede. Lietuviškai versti, manau, nereikia Marvede.
Tai yra marvedys. Tai yra jūrininkai, kurie būtent plaukėdavo ir tai šito marvedžių, taip ir rašos originalė, aš nieko negaliu padėti. Mervedė, merovė arba mervė. Ir iš šito žodžio kilo merovingiai. Jų giminės pradininkai buvo upiniai arba pipinai. Ir tai buvo tų pačių gotų, frankų, langobardų, tas litingi, tie didikai, kurie buvo elitinis karinis derinys. Dar kitaip vadinama gotinį būrį. Čia pamažu galbūt, aš daug tokių pavadinimų, bet aš turiu vartoti tuo metu vartotų žodžius. Aš tiesiog iš tų laikų vartoju savokas. Ir visi jie, tie frankai vadinami, yra išeiviai iš dabartinės Mazovijos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, o jeigu paprašiau, Lietuvos, Baltarusijos, Ukrainos. Ir jų buvo tikslas pašalinti okupacinę romėnų administraciją keltų žemėse, nes frankai yra rytų europiečiai atsikėlę į ten gyvenusių keltų žemės galų. Jie yra rytų tokie patys prancūzai, yra patys griniausi rytų europiečiai, nusikėlė iš mūsų žemių ir išžudė romėnišką administraciją ir vietoj romėniškas sužėmė ir pasidarė didikais. Pavadinimas tas va, ta visa giminė buvo vadinamas, kadangi buvo skirta dievui, tai būdavo gavę, gauti. Ir čia gotas irgi pavadinimas tiesiogiai su to susietas. Tie vat pipinai, aš perskaitysiu, man atrodo, aš jau skaičiau kažkurioje tai iš laidų, bet dar kartą perskaitysiu, paskutinis pipinas, kuris priklausė tam gauti gotams, gyveno Prūsijai, Pomedėjai, Pomezanijai dabartiniai, ir apie 1230-1232 atskiros romėnų karinės operacijos kryžiaus žygio metu, atskirai vien dėl to, kad išgaudyti buvo sunaikinta visa giminė, iš kurios buvo kilusi didžioji dalis krikščioniškos Europos imperatorių pipinai. Iš pipinų kilo visi merovingiai, visa kara, bet jie buvo mūsiškiai, rytų europiečių emigrantai, statybininkai, tik tie, kad tai buvo didikai kariai. Dabar, kai buvo pas Vetrą Duisburgą yra prašoma, kai buvo pipinas nužudytas tarp 1230-32, prikalų žarnas prie medžio, pipinas markiai mušomas, buvo verčiamas vaikščiot, kol viso žarnas susivijo aplink medžio kamieną. Ir pirmojo Prūsijos vyskupo komisaro, tai pavadinkim, Kristijono knygoje, Velnio vaikų knyga, ir buvo aprašytos tos senosios giminės, kurios romėnai užsibrėžė sunaikinti, kad nebūtų jokių pretenzijų į tai, kad gotai buvo užvaldę visą Romos imperiją. Ir tai, ką mes šiandien švenčiam Šventosios Romos imperijos pergalės dienas prieš mus pačius. Ir tą prievartą palaiko visos mokslinės institucijos, valdiškos institucijos, ir jeigu mes nekeisim padėties, mes nepagalėsim, mes kaip reiškinys išnyksim, kaip Prūsai išnyko. Todėl aš taip lietuvių kviečiu telktis prie lietuvio, ir pats žodis karionis, karolis, tai yra karionis, originalė rašasi, karolis, buvo patvirtinta žinių tam, kad demontuoti, pašalinti Šventosios Romos imperiją. Romos imperija. Jie šito uždavinio neįvykdė, tai merovingių kariška pareigybė ir jų teisė vadovauti žmonėm dabar yra panaikinama ir suteikiama visiems, kurie siekia kitokio pasaulio, kuriame, aš manau, moteris motina karaliaus, o vyrai gydys žemę. Ir prieš pabaigą, kaip įprasta, ar ne, pasakysiu du žodžius, du tikslus ir uždavinius. Auksinės taisyklės galbūt. Taip, dar ne. Nežinau, dėl taisyklių, auksinių, bet dėl taisyklių tikrai. Žemė su jos turtais, Lietuvos ūkio pamatas, žemė mitybos šaltinis, nespekuliacijos. Jos valdyti negali tas, kas iš jos negyvena. Lietuvos žemė mūsų tautos nuosavybė, todėl neparduokim jos užsieniečiams. Antras, pasaulėžiūra. Kurkime ir laikykimės bendros pasaulėžiūros. Gyvok ir galiok Lietuva. Ačiū, šiandien tiek ir iki. Iki. Atsisėdam ant slenščio ąžuolinio, tu kojomis į lauką aš į vidų. Pusiau pasaulį pasidalinam, tu
paimi meilę, aš pavydą. Tavo akis gėrisi vasarą, geria šviesą skraido po dangų. Mano akis vaikšto po aslą, jos tamsiausias kertes aplanko. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Tavo žvilgsnis nubėga į tolį, mano žvilgsnis nepramuša sienos. Mano kančių kvatoji, aš palies nedristu tavo sielos. Mes ant slenkščio tarytum ant tilto, jis įjungia krantus ir skiria. Tavo nugara mana jie šildo, mano nugara tava jie tyria. Pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Sujungies pasikeiskime vietą, padalinkime iš naujo pasaulį. Ir tada mes kitaip atsisėdėm. Tu į tamsą, o aš į saulę. Slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam, krantus tarytum tiltas, jis sujungia ir skiria. Ant slenkščio mes abu pasaulį padalinam.